Rodo Sojuz multfilmas. Vovka pasakų karalystėje. Scenarijaus autorius Korestiliovas, režisierius Stepancevas, dailininkai Savčenka ir Riepkinas, operatorius Drujanas, kompozitorius Jakušenka. Filmą dubliavo aktoriai Laima Štrimaitytė, Galina Dauguvietytė, Agnė Gregorauskaitė, Jonas Kavaliauskas ir kiti. Dubliažo režisierė Aldona Vederaitė, garso režisierė Nemira Borken-Gagenienė, redaktorė Lidija Dubauskienė. Lietuvos televizija. Pasakos. Na, ką dar norėtum paskaityti, mano draugužiai? Tokia pat knygelė. Aš turiu dar geresnių. Žiūrėk, pasidaryk pats. Vis pats ir pats. O štai čia karališkas gyvenimas. Nieko neveiki ir gyveni savo. Tai tu būtinai turi keliauti į pasakų karalystę. Ar galima ten nukeliauti? O kodėlgi ne? Kur čia yra pasakų skyrius? Štai radau. Dabar stok štai čia. Pasuk galvą dešinėn. Ramiai. Tai bent. Supranti, knygose gali gyventi tik piešti berniukai. Na, o judu labai panašus vienas į kitą, ar netiesa? Tiesa, jūs burtininkė. Ką tu? Čia jokių burtų nėra. Tiesiog nuolat skaitau šią knygą. Na, eikš, draugužiai. Turiu aš kalnus pyragėlių ir valgau juos skaniai, o tvorą aš dažau kasdieną, kad jį atrodytų gražiai. Carė! Carė, carė! Vaja. Oi, kaip išsigandau. Aš maniau, kad mūsų pasakas kažkas paėmė skaityti, o aš taip negražiai atrodau. Ne, tai aš. O kodėl jūs tvorą dažote? Jūsgi caras? Jums netinka dirbti. Žinau. Toks jau mano darbas. Nieko neveikiu ir gyvenu savo, o iš nuobodumo gali numirti. Ir dar kas. Ašgi netikras caras. Aš pasakų caras. Sakau, kol pasakų knygos guli lentynose, nudažysiu tvorą. Ir nauda, ir mankšta. Tiesa? Ne, jūs nieko neišmanote apie karališką gyvenimą. Caras, tik valgai savo pyragelius. Tik valgai savo ledus, o jis mat tvoras dažo. Taip. Aišku. Užleistum vietą vyresniajam. Ar to mokyklai nemokė? Prašom.
Paduok man karūną. Prašom. Ji tau didoka. Vadinasi, nori pyragėlių. Aha. Ei, sargyba! Štai kas, jaunuoliai, nukirskite jam galvą. Tik aduonis. Galima. Ant slenksčio sėdi senelė ir priešais ją guli suskilusi gelda. Štai kur aš. Sveika, senelė! Sveikas, mielasis. Senelė, kaip pamatyti auksinę žuvelę, a? Juk tu tikrai žinai. Jie čia pat, šioje jūroje. Tik žinai, ten eiti nepatariu. Verčiau paklausyk, kokia nelaimė mane ištiko. To betrūko, ji dar man pasakos. Lyg aš pats net nebūčiau skaitęs. Juk aš, tai ne tu. O be to aš negeidžiau būti jūrų valdovu. Aš su ją tuoj susitarsiu. Klausyk, mielasis. Žinai ką, paprašyk tu jos geldos, a? Na, dar ko. Vėl viskas iš pradžių. Pirma, geldos, o paskui ir skalbimo mašinos įsigeisi. Taip? Ne. Kur jau ten? Na gerai, pakalbėsiu. Ei, auksinė žuvelė! Ei, auksinė žuvelė! Tu apkurtai, ar ką? Na, ko vėl užsimanei, senelį? Kas tu toks? Tai tu auksinė žuvelė. Klausyk, auksinė žuvelė. Vadinasi taip, aš noriu, kad tu... Ką? Ar numezgei tinklą? Ar užmėgai 3 kartus į jūrą? Ar tu mane sugavai? Ne piršto nepajudinai, o dar aš noriu. Kur tu mane tempi? Tik pamanyk. Silkė tu nelaiminga. Mes Vasilisos išmintingosios.
Kas? Vasilisos išmintingosios. O iš kur jūs atsiradot? Atskridome iš įvairių pasakų, todėl, kad greitai vyks jaunųjų Vasilisų sąskrydis. Pasidalinsime išmintimi. Kuo? Išmintimi. O kad mane kas nors išmokytų kokiu nors gudrybių. Na kaip, mergaitės, išmokysime? Išmokysim. Apskaičiuosim iš pradžių, kiek vandens tekės vamzdžių. Aritmetikos gudrybės mes pagerbsim tuo pačiu. Nenoriu. Mokykloje moko ir dar pasakoje mokykis. Taip. Tau matyt. Reikia keliauti į pasakų karalystę. O ko aš ten nemačiau? Ten gyvena du broliai milžinai, tie kur smžinai. Ko tik pavisi, viską padarys. Viską? Taip. O kaip ten nueiti? Eik tiesiai. O kad nepaklystum, štai. Likit sveikos. Laimingos kelionės. Pasakų karalystė. Ei, broliai milžinai, tie kur skrydai amžinai. Sveiki. Sveiki. Na, sakykit, ar tiesa, kad jūs viską už mane darysite? Aha. Taip. Na, tuomet iškepkite man pirmą pyragėlių. Antrą. Jūs už mane ir pirštus užlenksite? Gerai. Antrą saldainių. Ir užlenkite. O trečią daug ledų. Tik greičiau. Bus padaryta. Alio! Sustokite! Ką jūs darote? Ir saldainius už mane suvalgysite. Na jau ne. Tada geriau lįskite atgal į savo skrynelę. Kam karštų pyragėlių, su marmaladu, su mėsa, su kopūstais. Krosnis. Sveikas. Krosnė. Gal duosi man pavalgyti? Prašom, kodėlgi ne. Tik iš pradžių paskadyk malkų, užkurk krosnį, užminkyk tešlą. Gerai, bus padaryta. Na, broliai
Užminkit ir priskaldyt. Bus padaryta. Ir vėl. Atvirkščiai. Aišku. Ką jūs darote? Tyčia norite, kad aš alkanas būčiau. Tai jau lyskite atgal į skrinelę. Visai nemoka dirbti. Geriau aš pats pasidarysiu. Kodėl jos neskyla? Tai niekis. Bus gerai ir taip. Tuojau, kai užminkysiu šitą tešlą. Kodėlgi tokia lipni? Na, tiek to. Eip nors iškepsiu. Štai tau ir pyragėliai. Kas? Kodėl tokie juodi? Ko susiraukiai? Pats įsikepei, pats ir valgyk. Ką tai, pyragėlius? Ne, ačiū, aš kažkodėl nenoriu. Ką jūs juokiatės? Iš manęs? Manote, kad aš nieko dirbti nemoku taip kaip jūs? Na jau ne. Gaila, kad neturiu įrankių. Galime atnešti. Kas čia? Įrankiai. Aha. Gerai. Jei panorėsiu, tai viską padarysiu. Ir tą pačią geldą ir net statinę. Šitą aš visai užmiršau. Kad tik padaryčiau. Tai išsižiotų. Oi, nejaugi auksinė žuvelė pasigailėjo. Nes, senelė, tai aš pats. Šaunuolis. O dabar žinai ką? Ką? Pastatyk man namą. Namą?